Nu va, realis geras, išvažiuojam į pliužus. Mūsų savininkas to viešbutelio, ar kaip jį pavadinti, sakė, kad geriausias pliažas yra už kažkokio viešbučio šiam raidės, pasukti į kairę. Nu, čia dar kokie 3-4 km turėtų būti, tai turim laiko pasižvalgyti. Nusaduoja autobusų stotis, visus atveža iš Kentasaro. Lau, tada išlaipina šičia autobusai, apsisuka ir važiuoja į miestą, vakare parveža visus nuskrūdusius. Lau.